Labas vakaras. Visų pirma, norėčiau pasveikinti Neptūną, nes tikrai mus ir ne tik mus, manau, privertė ir kovoti, ir žaisti iki galo, ir rungtynės buvo permainingos, ir manau, toks varžovas kaip Neptūnas solidus, manau primetė tikrai mum įsivėlėm į jų žaidimą, į jų ritmą, manau, antroji pusė, jie pradėjo kontroliuoti rungtynės ir džiaugiuosi, kad mums jas pavyko perlaužti ir laimėti, tai norėčiau vis tiek Neptūną pasveikinti su gera, agresyvia kova. Ir tuo pačiu norėčiau pasveikinti mūsų žaidėjus, fanus. Ačiū už palaikymą, jis buvo labai reikalingas, labai reikšmingas, mes jį jautėm. Manau, šiandien mes laimėjome dėl dviejų dalykų, kad padarėm labai nedaug klaidų ir laimėjom kovą dėl atšokusio kamulio, kas mums leido turėti papildomų atakų. Ir tai buvo, manau, lemiami momentai ir prie mūsų nekokio pataikymo, manau, tai buvo lemiami faktoriai, kurie mum davė pergalę. Aišku, davė pergalę Gailiaus metimas. Aš džiaugiuosi, kad žaidėjas grįžo turėjo tikrai ir sveikatos problemų ir grįžo pirmos rungtynės. Jis to parodė, koks jis yra mums svarbus rotacijai. Tai tikrai džiaugiuosi. Aišku, laimė nusišypsojo mums šiandien. Ir kiek gali nesišypsoti mums. Tai va, tai gal tiek trumpai. Klausimas. Kas man šiandien labai padėjo atsitiesti? Manau, visas rungtynės, nes mes ieškojom ir penkieto visų pirma mačo pabaigoje, tai manau, leido tas penketukas su Gailium ketvirtoje pozicijoje, su dviem mažais gynėjais agresyviais ir su Gordonu penktoje leido žaisti plačiau, ko Neptūnas negalėjo atsitraukti nes visi agresyvus ir aktyvus puolime, galintis pataikinti, tai matau, per tą mes laimėjom, nes išplėtėm labai jų gynybą, tas mums davė papildomų kozirių, tiek veržintis po krepšių, tiek atakuojant iš toli. Ir, manau, suaktyvinom tokiu mažu penketu, mes buvom aktyvesni taip pačiai ir gynyboje. Tai buvo papildomi pliusai. Kalbant apie išplėtimą, galbūt perinant prie Laimino Kisieliaus, tai bus ta žaidėjas, kuris irgi padės išplėsti žaidimą? Nebijoju. Manau, Laimono IQ krepšinio suvokimas ir individualios savybės, komandinio žaidimo suvokimas ir universalumas, jis gali žaisti taip pačiai tiek trečioje, tiek ketvirtoje pozicijoje, mums bus vienas iš privalumų. Kaip vertinat kitomu jo komandu? Aš manau, jis padės mums, jis dar turi daug ką suprasti ir suvokti, ir iš tikrųjų, kur jo yra pliusai greitį, aktyvume ir tikrai yra tikrai yra žaidėjas, tikrai žaidžiantis komandai ir manau su jo kiekvieną dieną buvimu čia, manau, tikrai bus naudingesnis mums, nes tikrai ir galintis pataikyti, ir galintis pasatį duoti, bandysim išreikalauti ir bandom iš jo gynybos, manau, tikrai nebuvo tas žaidėjas, per kurį mes šiandien turėjom ypatingai daug problemų, bet aš manau, kad po truputį, ta kiekviena diena, kiekviena treniruotė duos jam tai, jis yra tikrai irgi, jo krepšinio suvokimas yra gan aukštas ir tikrai patyręs, daug kur žaidęs ir to mums reikėjo, manau tikrai galim tikėtis ir jo geresnio žaidimo. Nors nežaidė blogai, manau, pataikė ir svarbu tritaškį ir tikrai mato, kur paduoti, neklysta visų pirma, tai yra tie dalykai mažas, gali agresyviai gintis visoje aikštelėje, taip kad, manau, tai bus vieni iš privalumų. Lietuvos rytas dar turės naujokų?
Kisėlius buvo paskutinis papildymas šiuo metu? Iki rytojaus ne. Ieško dar žaidėjo aukšto ūgio, buvo kalbama apie aukštį įvykimą, ar sakau, Kisėlius išsprendė visus tos klausimus? Nu, kol kas tokią turim sudėti, kokią turim. Ir žiūrim, kur mes galim dar būti stipresni ir manau, tikrai nesustosim, mes tikrai analizuojam ir savo žaidimą ir žiūrim, kur mes esam silpni, kokiose pozicijose ir bandom diskutuoti, analizuoti ir iš to sekoje ir atsirado ir Kisielius, ir Hananas ir matysim, nu, langas užsidaro kovo mėnesį, tai dar, manau, dar turim laiko. Dar gali būti pokyčių ryto gynėjo bendėje, nes visi pradėjo diskutuoti, kieno vietą atėjo Hananas. Ar tai reiškia, kad kažkuris, tarkim, ar tai Fišeris, ar Kolionas gali palikti komandą su visais tais turimais gynėjais? Aš manau, tas neužtikrintumo jausmas, jis turėtų suteikti ir konkurencijos jausmas turėtų suteikti papildomos motivacijos kiekvienam ir aš tikrai norėčiau, kad kažkuris būtų tikras ar užtikrintas savo vietą. Jo vietą ir jo minutės garantuoja jo žaidimas aikštelėje, jo atsinešimas per treniruotės, taip kad čia nėra kažkokio nusistatymo, mums tas pats, kokia ją šukuosina ar sportbačių spalva mums.